Garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks antradienį gruodžio 22 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Aleliuja. Štai žodis išganingasis, iš tėvo lūpų sklindantis. Šventa mergelė, iš šiomis tyriausiomis priimk jį. Šešėlis dvasios iš dangaus, save apgobė švytintis, nešiosi Kristų viešpatį, tėvui visko prilygstantį. Šventovės palaimingosios, šios durys nuolat užsklestos, šventieji vartai veriasi vienam tikrai aukščiausiajam. Jis pranašams žadėtasis, apyaušrių užgimstantis, jisai Gabrielės paskelbtas, į žemę viešpat žengintis. Tad angelai tie žiūkauja ir visos tautos linksminas, kad viešpat nusižeminės ateina gelbėt žūstančių. Geriausiasis karalio tau su tėvu tebūnie garbė ir dvasiai atgaivintai, per amžių nesibaigiančius. Amen. Amen. Ateis viešpat. Iš savo šventojo būsto, išgelbės savąją tautą. Ateis viešpatis iš savo šventojo būsto, išgelbės savąją tautą. Prie Babilonijos upių sėdėjome ir verkėme, Ziono kalną atsiminę. Ant svetimo krašto tuopų pakabiname savo arfas. Nes mus išvariusi į nelaisvę, liepė mums giedoti. Mūsų angėjai mus džiugauti vertė, sakydami, pagėduokite mums giesmę Ziono. Kaip mums giedoti viešpaties giesmę svetimojoje žemėje? Jeruzalė, jeigu tave aš užmirščiau, mano dešinė ten džiūsta. Tie prilimpa prie gomurio mano ležiuvis, jei apie tave negalvočiau, jeigu Jeruzalės didžiausių džiausmų nelaikyčiau. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Ateis viešpats iš savo šventojo būsto, išgelbės savąją tautą. Tvirtas mūsų miestas, gelbėtojas čia pastatė mūrus ir pylimą, atverkite vartus, nes su mumis yra Dievas, aleliuja. Tvirtas mūsų miestas, gelbėtojas čia pastatė mūrus ir pylimą, atverkite vartus. Nes su mumis yra Dievas. Aleliuja. Iš viso širdies viešpatė tau dėkoju, angelų artume šlovinimo giesmę tau giedu, kniūpšės puolu prie tavo namų šventųjų. Dėkoju tavo šventajam vardui, už tavo ištikimybę ir gerumą, nes išaukštinai virš visus savo pažadą ir vardą. Manęs išklausiai, kai šaukiausi ir įkvėpiai man drąsą. Šlovins tave viešpatė visi žemės karaliai, išgirdę, ką esi pažadėjęs. Gėdos jie apie viešpaties kelią, nes viešpaties garbė didinga. Nors aukštybėse viešpas gyvena, jis rūpinasi nuolankiaisiais, o iš puikelius atpažįsta iš tolo. Kai tenka man bristi per didelį vargą, tu mano gyvastį saugai. Prieš mano įtūžusius priešus. Tu pakeli ranką, tavo dešinė mane išvaduoja. Viešpat savo užmojį man įvykdys, amžina viešpatie, tavo ištikimoji meilė, netmesk to, kad ką sukūrei. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tvirtas mūsų miestas, gelbėtojas čia pastatė mums. Atverkite vartus, nes su mumis yra Dievas. Aleliuja. Viešpatie, tegu tavo kelią žemę pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Viešpatie, tegu tavo kelią žemę pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Vertas esi mūsų viešpatie ir Dieve, priimti šlovę, pagarbą ir galybę. Nes tu visą sukūrei, tavo valia visa yra. Ir buvo sukurta. Vertas esi viešpatė paimti knygą ir jos antspaudus atverti. Nes buvai užmuštas ir nupirkai Dievui savo krauju žmonės.
iš visų genčių, kalbų, giminių ir tautybių. Iš jų tu padaryk mūsų Dievui karalystę bei kunigus ir jie viešpataus žemėje. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti valdžią ir turtus ir išmintį, ir galybę ir pagarbą ir šlovę ir gyrių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Viešpatie, tegu tavo kelią žemė pažįsta, o visos tautos tavo išganimą. Būkite kantrus, broliai, iki viešpatės atėjimo. Antai ūkininkas laukia brangaus žemės vaisiaus, kantriai jį globodamas, kol sulaukia ankstyvųjų ir vėlyvųjų lietų. O ir jūs būkite kantrus, sustiprinkite savo širdis, nes viešpatės atėjimas arti. Štai teisėjas jau stovi prie slenkščio. Ateiki mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. Ateiki mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. Tai šviežia mūsų veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatė galybių Dieve. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Ateiki mūsų vaduoti viešpatė galybių Dieve. O trokštamasis tautų karaliau, kertinis akmenyje, jungiantis tai, kas buvo išskirta, ateik ir išgelbėk žmogų, kuris sukūrė žemės molio. O trokštamasis tautų karaliau, kertinis akmenyje, jungiantis tai, kas buvo išskirta, ateik ir išgelbėk žmogų, kuris sukūrė žemės molio. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvilgė savo nulankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, išventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir šaukština nuolankiuosius. Alstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O trokštamasis tautų karalio kertinis akmenyje, jungiantis tai, kas buvo išskirta, ateik ir išgelbėk žmogų, kuris sukūrė iš žemės molio. Mylimieji broliai ir seserys, kreipkimės į viešpatį Kristų, nusižeminusi dėl mūsų, ir džiugiai kvieskime, ateik viešpatį Jėzau. Ateik viešpatį Jėzau. Viešpatį Jėzau, atėjęs į pagalbą pasauliui, apvalyk mus nuo sielos ir kūno kalčių. Ateik viešpatį Jėzau. Įsikūnijimo slėpiniu tapai mūsų broliu, neleis mums niekada nuo tavęs atsiskirti. Ateik viešpatį Jėzau. Tu teikėsi mus atpirkti, teikis ir teismo dieną nubausti. Ateik viešpatį Jėzau. Kristau, tau gerumo ir malonės niekuomet netrūksta, padėk mums pelnyti nenunykstantį garbės vainiką. Ateik viešpatį Jėzau. Tu viešpatį, tau viešpatį, pavedame sielas, kurių nebevargina kūno pančiai. Mirė pasauliui, te gyvena jie tau amžinai. Ateik viešpatį Jėzau. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Dieve, tu matei, kaip nupuolė žmogus skubai mirti ir panorėjai atpirkti jį savo sūnaus atėjimu, padaryk atpirkėjo pergalę dalininkais visus, kurie nusižeminę ir atsidavę, išpažįsta jo įsikūnyjimą, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius.
Viešpats mus te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir te nuvedė amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.